dalykai, kurie gimsta va, taip spontaniškai, dažniausiai yra tokie labiau vykę, negu tie, kur ten labai sėdi ir galvoja, dabar sukursiu čia kažkokią dainą, tai va, jau, tada jau čia viskas bus. Va, mes ją taip ir sukūrėm. Tai gal yra kokių idėjų dėl pavadinimo? Tris kart per dieną. Dėl šito motyvo? Dėl smyčio. Bet jau dėl buliakas. Buliakas? Tada... Man sinkoni švingas. Bet reik, dabar reikia visų pavadinimų tokie, kad būtų tokie internacionaliai, nes nu, vat, kur nors nuvažiuoju į Latviją, tai kas tas man sinkonis iš kas klausia. Švyras? Viskas pasidėjimas, atsikonis švingas. Nu ir dar vieną. Žvirkelis. Žvirkelis. Iš kur čia tas žvyras atsirado? Marteliutės lėtis. O, gerai. Nu tai ką, ačiū už idėjas. Žiūrėjau. Pagrindinės galimės.